Na ir štai pagaliau po ganėtinai šaltos nakties įsiruošėm į kelionę mes. Toliau pabaigsim savo pradėtą žygį. Reikia pasėti Juodkrantę ir prieš sutemstant susikurt stovyklą. Arba tiesiog spėti grįžti. Jo. O visur šerkšnas, bet saulė šviečia. Eisim ten. Kovas baigęs. Gal pagaliau. Jei ne kovas, gal būtum per vakar namo grįžę. Gal ir būtum. Pagaliau baigės dykumos. Baigės! Jau ir pagaliau mes į mišką vėl ėjom. Taip. Eisim, pažiūrėsim žvėrelių. Stirnučių. Triušiukų. Nevalgomų. Dėmesį, triušiukai yra nevalgomi. Tau. Jis yra gražus, mėly. Tai kaip visai. Aš irgi gražiai padaryčiau, skaniai taip pavalgyti. Nepadaromas. To niekas neleistų. Kur mums toliau eiti? Pasižiūrėti. Aš dabar tolėt netrauksiu. Nu taip ir eiti. Nu taip tiesiai ir eiti. Mums išeina tą pusę. Ne? Gal tą? Nu ten. Nu taip. Nu tai sakau, einama taip. Negalim rasti praėjimo link Juodkrantės. Leisimės prie marių. Jau karšta. Jau karšta. Leiskis. Juodkrantė dingo. Jos buvo numesta. Durinė reaktorinė ginkluotė. Karas prasidėjo Libijoje. Bedasis paėmė mus. Štai pagaliau prie marių priėjom. Norėsi nusirengti? Norėsi suvokti, kaip aš rengiuosi? Taip. Sėdėt. Prie marias žygiuojam per užšalusius pelkynus. Bandom rasti bent jau palei pakrantę Juodkrantę.
gali būti žiauriai. Ne, mes ant ledo. Jo, mes gal jau nuplaukėm į kitą pusę. Apie šilutį. Aš sakau, kodėl kompasas į tą pusę rodo. Tu negerai kur nors įlūžti. Kaip mes čia praeisim? Oi, blė, dar žiūriu. Ai, radau praėjimą. Viskas sušalė į ledą čia. Galvom, kad nusileidus bus geriau. Jautiesi? Taip? Nežinau. Mano kuprinė nepritaikta koptuvė. Atbulas krisa. Kodėl čia dar sniego yra? O mašina važiuoja. Nahui viską. Štai ir bebrų yra. Taip išeina. Bebrai nugraužė ten ir matai eglę nukritus. Aha. Dėl šiais reiks kovoti. Radau kažkokį takelį. O čia matai ir eina jis ten toliau. Taip. Eina. Kągi, mėly artimieji, šeima, draugai, kolegos. Mama. Laikykis. Aš tas pasiilgsiu. Ne, tu manęs pasiilgsi. Mes užstrigom šitose kalnuose ir mes jau pasiryžom, kad mes nebegrįšim, nes va, vandens atsargos baigėsi. Vis tiek mirsim. Žolę palaistysiu.
kažkam galim perduoti linkėjimus, galim... O Maksis, sveikinam su vestuvė. Su vestuvė, Maksi! Yeah! Gyvenk ilgai ir laimingai. Jo! Turėk daug vaikų. Kad vat, vienam sūnui duotum vardą Tomadimis. Jo. Kas beliks tau dabar? Kas dabar beliks, žinai. Nemiegosis tokia sąžinė. Nu ką, Renai, laikyk kardaną. Laikyk kardaną, suks ant techniką, plauksnės ant technikas. Ne. Junk laidus. Jo, junk laidus. Čia, kad nelinkim tau nieko. Ne, ligonis. Blogas tu žmogus. Blogas, užryd, dukas iš vis. Sugadinai iš nuotaikai, dar vandens išpylė. Tai ko čia tokie žmonės prydė? Audriau, nu važiuokit savo Angliją. Ir važiuok. Niekam tu nereikalingi. Ir važiuok. Kam tu primeni? Nu ir ką? Monopolio nieks neliečia 20 metų. Ten, kur stovi ir lai stovi. Ten jis ir surudys. O gal mes liksim čia gyvi ir po 20 metų grįšim. Per filmus tai būna. Tai va, Mamai, nori ką nors savo palinkėti? nelys prie Monopolio. Broliui palinkėti noriu, jeigu mama lys prie Monopolio, nušauk ją. Tai gal nieko nenori. Už Opelį. Ir čia dar aplamai daug šernų yra, tai greičiausiai mūsų lavonas sudraskys. Jo, ir kaulus nešios po visą kuršinėlį. Ten, kur nueina žvėris mirti, kur. Nu čia kas ras, kur mes buvom, ką darėm. Tai va, tai tiek. Pando baigės. Sėkant bereiksta. Kam lavonui pando? Žemė bus minkštesnė tavai kastum, tu pirmas vis tiek mirisi. Jeigu aš mirsiu pirmas, tu dar mane tempt turėsi, kol pas numirsi. Dėl to mano ir mirties priežastis bus išsiekimas. Tavęs tempimo, ble. Aš tas subjautės ir mešką sudėšiu. Pavlinis dar. Tai va. Nu, likit sveiki. Tai va, netikėjau, kad 19 mirsiu. Zihai! Ai, Zik. Šiandien yra kovo. Ai, Zikarui dar nieko nepalinkėjau. O! Nu tai ir nieko nebepalinkėsi. Nu, nieko jau. Neapsieisi. Nu, kaip būsi, tai būsi. Visos panos, kurias pažįstam, neištekėkit niekada. Ir nelyskit prie Monopolio. Aš turiu tokį tyrimą, kad dabar kažkas sėdė Monopolį. O 5 minutės ilgiau gyventi. Kodėl spjauti ant manęs, gali toj numirt. Šarnas. Galbūt dar ir nenumirsim šiandien. Nes atrodo radom kelią, gatvę. Taip, ir su tuo pačiu prie topų linkėjimų norim palinkėti Edmundai. Mes tavęs nepamiršom. Mes žinojom, kad nemirsim, todėl tau nieko nelinkėjom. Tu buvai pats svarbiausias iš tikrųjų. Jo. Taip, Edmundai. Tai va. Tai va, pasirodo, nemirsim, radom kelią, bandysim tranzuot. Nebandysim, ne? Ne. Kas tokį sims? Kas tokį sims? Žinai, kas blogiausia, kad dar juodkrintės vis tiek nesimato. Jo, dar neaišku, gal ir mirsim, bet mirsim civilizacijai. Kur viskas? Kokie gerai, debesį. Juodkrantė greičiausiai kažkur dar tenai yra. Dargi 5 kyla iki juodkrantės. Tai tada numirsim. Kas per gyvenimas? Kas? Tai ką, Edmundai, visgi mes numirsim? Jo, Edmundai, niekam mes pamiršom tave. Pamiršom tada tave iš tikrųjų. Prasmėgt, blek. Ir namą pasistatyk dar. Jo. Susiprojektuok gražų namą. Ir man paveikslus nupiešk. Į mašinai pakabinti. Jo, ir į Opelį padėk. Bet nieks nelina groblėk, tai nuo Britas nušaus visus. Tu irgi nelenti. Tavo siela irgi nelenta. Aš matau tavo sielą. Nežiūrėk ją. Nežiūrėk.
Šarmas. Nu ką, pagaliau atrodo priėjom Juodkrantę. Juodkrantė. This is Sparta! Va, Jum, va, parodyk, kas mumis netikėjot. Gal dar ir Klaipėdą šiandien prieisim. Jei neprieisim, tada man tai protikė. Nu ką, dabar biškutį palisėsim, nusipirksim kokio šventinio gėrimo, atšvęstą atėjimą ir judėsim toliau. Nes miške pasidarysim savo pietus, kurios tai. Iš yra laužaviečių ir šiukšliaviečių. Laužaviečių nėra niekur. Nu yra gana. Nu ten ta didelė, ne? Jo. Ten galbūt ir pietausim. Greičiausiai. Taigi, Dar pasimatysim. Tie, kurie skrenda per mėlyną dangų, ir tie, kur išdrįsta nuvytą abejonę. Visi jie liepsnodami kyla ir krenta. Tik tam, kad grąžintų tau tavo svajonę. Dabar artimės prie stovyklavitės. pagaliau. Taip. Kaip tik pietų metas artėja, 2 valanda. Kuomet padorūs žmonės valgo pietus. Mes juk padorūs žmonės. Taip, padorūs. Tai va. O, ten bus laužavietė, ar ne? Ten bus šašlykinė. Puiku, dar geriau. Ir mes čia įveikėm dabar nuo Juodkrantės kokiais 5 kilometrus, manyčiau. Tai valiau, už tai ir pakelsime vandens taurę. Ar bent jau gertuvę. Gertuvę taurę neturim. Ką, kelias tęsiasi? Aha. Niekas atrodo nebuvo privažiavęs, ne? Galim ramiai pasidaryti pertraukėlę. Tai va, ant šito stalo greičiausiai yra pjaunama kiaulė. Čia mūsų vieta. Viskas paruošta. Lyg mūsų lauktų čia. Gal roga? Iš pasalų tai šoks. Kelias sumestas. Šiaip pavėlio nebeturite. Ne? Atėmėt. Atėjau. Žadėjau grąžinti. Žadėjai kitokį duoti. Kur šiaip turiu paslėpęs kitokį? Štakas. Jau pasiekėm dviračių tą. Negreit. Dabar jau ant abiejų pėdų mozolį. Šitą galėsim taip išpūkti. Galėčiau vadybos viršėjim. Man jau fokus svarbu tam. Kur čia mes esame? Pizdanis. Jo šitas. Nu, kam? Kur mes? Pizda Juodkrantė grįžom. Čia reikia. Koks kilometras geriau. O, jo, tas kampas čia bus. Kur aš sakiau, ne? Jo. Vienam biškį.
Prisėsim, galbūt ten net mūsų namai taps. Jo, greičiausiai taps, tam auginsim vaikus. Čia pravažiuoju, koks vaikas pasiėmė, sakom, pusė mūsų. Tokią mergą pasiėmam. Dar 5 kilometrai liks. Ja? Kaip bus pasirinkimas per praeitį? Ar dviračių tako, ar kitų tako? Važiuosim, prie takas įmėlė. Mūsų solelis. Sveikas solelį. Prisėsim. Na štai pagaliau atkeliavom į savo tikslą. Pasiekėm. Nebesigraužim. Ja, pagaliau atvykom. Nuo ko tokie mozoliai. Abu grįžom štai. Dabar yra po 16 valandų 14 minučių Lietuvos laiku. Lyg mums, kad žiūrėtų kiek laikų. Mums viską žiūrėtų. Tai va, kelionė buvo varginanti. Ypač antrą dieną. Jo, pati sunkiausia. Jo. Naktis buvo šaltokas, sakyčiau. Šaltoka, bet dar įmanoma, mėgo gal. Naškai kur bėgi. Naškai jau pasilgo krantą. Tai va, nu nieko, keliausim ir toliau. Dabar užsilaižysim žaizdas. Reikės pasigydyti kojas. Paskui žiūrėsim, ieškosim naujų vietų, kur galima būtų. Smiltynė visa mūsų jau. Jo, išvaikščiota, tai tikriausiai čia buvo paskutinis toks jau smiltynės Jo. žygis. Tai jau laukis kitų susitikimų. Tai viskas. Eisim į keltą, kuris ką tik atplaukė. Sėjais. Kiekvieną sekundę užmiega, pabunda, palieka, suranda, sugrįžta į krantą. Jei esi dabar ir čia, visas džiaugsmas tavyje. Mes bėgam nuo kalno, dvi žvaigždės ant delno. Pasaulis vėl šaukia, vėl vėjas per lauką. Jei esi dabar ir čia, visas džiaugsmas tavyje. Ir gatvė išgydo vienatvę, tos dainos, kur skamba